Sveiki, esu Julija. Myliu maistą, myliu atostogas, kelionės, o labiausiai maistą atostogų metu. Bet tikrai nėra būtina visuomet kažkur keliauti tam, kad turėti atostogas, ypatingai gastronominės atostogas. Tai galima padaryti, pavyzdžiui, ir čia desertinė atostogas. Ir į šias atostogas keliausi ne viena, o su tikru atostogų guru, kelionių ekspertu Rimvidu Širvinsku, arba dar geriau žinomu kaip Makalius. Labas rytas, labas. Labas, tikiuosi, esi pasiruošęs ir nepapusryčiavęs. Esu nepapusryčiavęs ir pasiruošęs išbandyti kažką įdomaus. Na tai ką, keliaukim į skonio ekskursijas. Keliaukim. Pirmiausia, aš tavęs noriu paklausti, koks yra mėgstamiausias tavo atostogų maistas? Atostogų maistas ir ne tik turbūt galiu pasakyti, tai yra, man labai patinka Tailando virtuvė. Aš ją dievinu tiesiog ir nuvažiavęs į Tailandą, valgau visą laiką ir gatvės maistą ir visur ir žodžiu ir stengiuosi neimti jų giriamų europietiškų patiekalų, nes imu tik tai savo patį mėgstamiausią chicken pad thai arba su krevetėmis pad thai. Tai yra ryžių makaronų patiekalas, labai man jis yra skanus, jis yra neįtikėtinai pigus. Tailande, tačiau labai gali būti prabangus ir brangus visur kitur Europoje. Ir tuomet, kam tu galvoji apie tos pagrindinius patiekalus, matau, kad čia yra ir benedikto kiaušiniai, ir varškėčiai, ir granola, ir vafliai, ir sumuštiniai. Bet žinai, aš rekomenduočiau vis dėlto tau benediktus, nes čia yra viena iš nedaugelių vietų, kur tikrai drąsiai galiu rekomenduoti benediktus. Kaip tau atrodo? Labai gera rekomendacija. Stengiuosi kiekvienoje pusryčių vietoje būtent ir valgyti benediktus. Jau benediktus čia esu ragavusi, tai noriu išbandyti dalyką, kurio nesu čia ragavusi, tai būtent varškėčius, pas kurie yra be glitimo. Čia yra jų visiška naujiena nuo šios savaitės, kur yra jau orientacija į žmonės, kurie netoleruoja glitimo ir vietoj paprastų miltų yra naudojami ryžių ir kukurūzų miltai, dėl to labai noriu pabandyti šitą. O galėsiu paprašyti tavęs paragauti. Mes būtinai pasidalysime. Ir manau, kad taip pat baigsime mūsų kelionę desertais, paprašysime visokių desertų, na, pasportuosime vėliau, kaip sakai. Gerai, gerai. Na, pagaliau ir mūsų atkeliauja. Taip. Tavo labai gražiai atrodo. Čia visas menas lėkštėje iš tikrųjų. Pavydžiu. Mano, dėkui, mano irgi neblogai. Bet palauk, prieš ragaunant, ar tu nieko prieš, kad mes nufotografuosim tą maistą? Tai čia jau yra kasdienybė. Taip. Tai reikia padaryti čia, žinai, tą maisto nuotrauką. Wow, nu atrodo, tai super fotogeniškas maistas. Aišku, palauk, dar reikia ir selfie padaryti, kaip be selfie su maistu. O va, to tai nemoku. Nu, palauk. Gerai. Nu ką, ir dabar ragavom, nes teko, aš jau jaučiu čia aromatus, triumai, varškiečiai, uogos, wow. Nu, man čia viskas tobulai, tobulai atrodo. Kiek paragaut? Aš aišku, nemoku gražiai labai priešais kameras valgyti. Bet, nes... žinai, svarbu skaniai, svarbu, netenka, kad tai būtų nuoširdžiai. Bet labai tikiuosi, kad bent jau pavydą žiūrovams sukelt pavyks. O, pasidžiūrėk, kaip gražiai atrodo mūsų lėkštės. Čia visiškas menas lėkštėjai, tikrai. Svarbu ir kad skanu būtų. Tikrai taip. Aš ragauju. Ir kaip? Tobula. Pas mane tai ir tie varškėčiai yra tikrai tobuli, labai pūrus, labai jaučiasi toks vanilės skonis. Ir netika nepaskyčiau, kad jie yra ten beglitimo, kad čia yra ryžių ar kukurūzų miltai, nes tiesiog labai skanus klasikiniai varškėčiai. Ir tai, kad jie kipti ant kokosų sviesto, manau, kaip tik priduoda dar tokią papildomą šiek tiek poskonio. O kaip tavo? Aš galiu pasakyti, kad man iš karto, kas labai patinka, tai aišku, dabar su lašiša ragauju, nes lašiša apskritai yra mano turbūt mėgstamiausia žuvis, viską valgau su ja, jeigu galima. Ką galiu pasakyti, tai kad man patinka, kad tai yra ne per sūru. Labai dažnai, kai būna ir žuvis, ar ne, rūkyta, sūdyta lašiša, dar kažkoks patiekalas šalia jos, tai būna patiekalas sūrus. Aš praktiškai niekur nenaudoju druskos. Ir todėl visą laiką žiūriu, kad nebūtų ir patiekalas pats labai sūrus. O kaip tas vat, būtent benedikto kiaušinis, tas be lūkšto virtas poached egg? Nes kiek aš žinau, tai būtent apie benedikto kokybę reikia spręsti iš to poached egg ir taip, kaip yra išvirtas tas kiaušinis, nes jis turi būti tik toks sutirštėjęs, bet dar visiškai tekantis. Bet nėra kietas. Taip, tai jis labai geras, minkštas, labai skanus. Ir dar padažą norėjau pasakyti, kad padažas labai geras, labai skanus.
nėra riebus, nėra to jausmo, tai man labai patinka viskas, mažiau kalbų, valgom, negaliu. Valgom tikrai, nes žiauriai skanu, žiauriai nerealu. Ir atėjo metas desertam, tikiuosi dar palikai vietą. Tikrai palikau. Ir dar netam, kad vakarų su porą būtinai paragauti. Gerai. Ačiū labai. Šitą aš galiu prisipažinti jau, iš karto prisipažinsiu. Šitas yra mano pats mėgstamiausias desertas. Tikrai? Tikrai, šitas yra pats mėgstamiausias. Su sūria karamele man desertai pradėjo patikti visai neseniai. Anksčiau nesuprasdavau, kaip desertas gali būti sūrus, bet tikrai esu jau ragavęs ir ne vieną kartą. Ir čia mano asmeninė nuomonė yra paskariausias šitas. Super. Būtinai dabar ragausim visus. Mano mėgstamiausias visų laikų desertas yra makarons, bet čia turiu atsiprašyti, aš kartais painėjau, kartais sakau makarons, nes čia yra aišku makarons, o jau tie makarons yra visai kitokie, tokie su kokoso didesni sausainukai. Tai čia bandysiu nepadaryti klaidos, tai aš manau, kad turim paragauti abudu, gal nežinau, gal imam pistacinį pavyzdžiui ir tada palyginsim mūsų nuomonę. Pagrindį norėjau pasakyti, namu čia pistacinis ar su žaliaja arbata, nes esu ir tokį ragavęs žalios spalvos. Taip, aš irgi labai mėgstu, bet manau, kad čia yra pistacijos. Gerai, ragaujam. Labai stiprus skonis, ar ne? Ir kad čia nėra tiesiog cukrinis kažkoks saldus sausainukas, bet tikras makarons, toks kaip būna laudury ar Pierre Germain. Taip. Ir iš pradžių kažkaip paragauju vienas skonis, šiek tiek vėliau atsiskleidžia ir stipriau pistacijos. Ir jaučiasi migdolų miltai. Ir būtent labai man patinka ta tokia vaisinė kaip konfita piure, tokia per vidurį tas įdaras. Tikrai labai labai skanus. Labai skanu. Dabar žmonės žiūri ir pavydį mums labai iš tikrųjų. Bet yra ko pavydėti. Mes apsikrovę desertais, iš tikrųjų žinokit, yra ko pavydėti. Be galo skanu. Aš žiūrėčiau irgi pavydėčiau. Aš žiūrėsiu šitą įrašą irgi pavydėčiau. Bet ragaujam kitus desertus. Gerai, ragaujam kitus desertus. Dabar ragausime eklerą su tonka pupelė, nes aš pasirinkau būtent šitą eklerą, nes tonka pupelė apskritai nesu labai susidūrusi su ja. Aš net negirdėjęs. Tonka pupelė jinai yra panaši tokia kaip labai liekna datulė. Jinai yra naudojama daugiau tokio aukštoj Prancūzijos virtuvėje, bet ir parfumerijoje, nes turi tokį labai subtilų tarp vanilės ir riešutų aromatą ir bus labai įdomu, kaip tai derės su ekleru. Tai ragaujam. Ragaujam. O kremo kiek daug? Kiek plikito to kremo, tikrai žiauriai daug. Ir kvapas. Man ypatinga, kaip čia dera ta tokia standartinė, klasikinė, prancūziška plikita tešla, kartu su šitu va tokiu krakelin, tokiu traške, tokia kaip glazūra, net nežinau, ar labai ir gražiai atrodo, bet ir labai tas traškumas, jaučiasi tekstūra. Taip, aš kaip ne ekspertas, bet saldumynų itin didelis fanas, tai tiesiog galiu pasakyti, kad labai skanu. Ir dabar mes ragausime dar vieną desertą, pasportuosime vėliau. Gerai. Tai šitas desertas, labai man patinka pavadinimas, susitikime palmių pavėsį, tai turėtų būti pastifloras su mango kompot, mango busas, na ką, prapjausiu, gerai, pasidalinsime. Gerai. Gaivus iš karto, ar ne? Gaivus labai. Labai gaivus. Toks labai tinkantis, kai jau esi labai sotus, bet norisi kažko saldaus. Taip. Ir labai svarbu, kad jis nėra per saldus. Taip. Tikrai būtent labai ta mango glazūra. Ir rūgšties tokios yra, kas man labai patinka. Ir kokosai labai atsiskleidžia, toks lengvas biskvitas, na, tobula, tikrai tobulas atostogų desertukas. Taip, tu kalbėk, aš valgau. O mano mėgstamiausia, ragavai? Ne, neragavau, bet tai ragaujam. Ragaujam. Žinai, kai būna labai skanu, norisi užsidengti veidą. Taip. Bet žinai ką, tu esi ne tik kelionių gūrų, bet ir desertų gūrų. Ačiū nes labai. Nes išrinkai tikrai tobulą. Aš jau visai, aš esu kažkur, tai man yra taip saldu ir taip skanu. Jeigu ir nežinot, kokį desertą imtis ir į kokią kelionę važiuoti, galite klausti pas kelionių ir desertų gūrų makalių. Super, nes tikrai yra be galo skanu ir manau, kad man patiko visi desertai, bet mums dabar atėjo labai atsakingas metas padaryti apibendrinimą ir suteikti šios vietos vertinimą. Pradėkime. Tai pirmiausia, kaip tau šitų atostogų yra aplinka? Ką manai apie interjerą, eksterjerą, visą tą atmosferą, sukurtą pavadinimą, konceptą?
Man patinka, kad vieta yra maža ir jauki. Tai aš duodu 5 balus. Pilnai pritariu, kad iš tikrųjų vieta labai yra jauki, labai smagiai žaidžia su tuo atostogų konceptu, pavadinimai desertų, yra labai puikia atmosfera. Galbūt vienintelis, aš nežinau, ar galima duoti pilnai 5 daro lokaciją. Čia vis dėlto yra naujamestis, didžiulis naujamestis potencialas, kad na, čia reikia važiuoti jau kaip ir specialiai. Ir tas parkingo klausimas gal ne visuomet yra išspręstas. Tai norėtųsi, kad tokių atostogų būtų daugiau tiesiog. Taip, taip, taip. Tai gal sakyčiau, čia galim būtų 4,5. Gerai, sutarėm. 4,5. Toliau perinam prie būtent meniu. Ar tau patinka, kada meniu yra toksai ganėtinai kaip suspaustas? Taip, čia? Mažai pasirinkimo man visada labai patinka. Tai nemėgsti, kai tau atneša karas ir nemėgstu, tai ką meniu? Ne, kai būna 16 puslapių ir rinkitės, ką norit, pasakai noriu anties, nebeturim. Turim taip. Tik tai šitos du patiekalus šito lapo. Tai man tai nepatinka, labai gerai, kad tai yra labai suspausta. Man tai, kad patinka, kai yra apgalvota apie visus, ar ne, tarkim, tuos net ir kurie netoleruoja glitimo. Tai tas yra labai gerai. Ateini, iš 2-3 patiekalų išsirenki, ko tu nori, mažiau galvoji, greičiau gauni, skaniai papusryčiauji. Meniu tikrai yra 5. Tikrai 5. Taip pat turim pašnekėti apie maistą, patį maistą. Kalbėjom jau daug, bet kiek vertintum? Taip, maistą vertinčiau, galvoju dabar iš tikrųjų, su lašiša Benediktas. Labai, labai patiko. Mhm. Labai patiko. Galbūt su kumpiu buvo kiek surokas, tačiau tai buvo mano pasirinkimas, todėl kad tai yra kumpis vis dėlto, ar ne? Tai aš duočiau 4 balus. Mhm. Benediktai, bet kokiu atveju tikrai labai skanus ir labai rekomenduoju. O desertai? Ir desertai, tai čia yra neturiu žodžių. Iš tikrųjų, jeigu tai yra viskas viename, ar ne, ir patiekalai pagrindiniai ir desertai, tai tada čia yra be jokios abejonės 5 balai. Aš asmeniškai maistą duočiau 5. Aš tik labai bijau, kad žmonės pagalvos, kad čia yra užsakyta reklama, bet patikėkit manim, ne, manęs prašė tiesiai šviesiai sakyti, ką aš galvoju, ir aš negaliu kitaip sakyti, kai tai yra taip gerai. Tai yra nuostabu, bet dar turim aptarnavimą. Ar tau neprailgo šios atostogos, kaip vertintum tą, kaip mes buvom pasitikti? Tikrai vertinčiau labai teigiamai. Čia tikrai dirba žmonės, kurie žino, ką daro, kurie yra atsidavę savo darbui, dėl to sutinku, kad tai yra 5. Ir paskutinis būtent mūsų kriterijus, tai mes paprašysiu dabar čekiu, kad ir mes įvertinsim kainą. Taip, ačiū. Kadangi tikrai nemažai keliauju, tai gali man padėti, kaip pasakyti, palyginti su kitų šalių kainomis. Taigi matome, tarkim, Benediktas yra 7 eurai. Taip, 7 už 2 Benediktą. Taip. Čia yra tikrai gera kaina. Varškiečiai 7 eurai, bet ten irgi buvo 6 ir aš esu visiškai soti. Tikrai, jie yra sotus patiekalas. Taip, tuomet desertai. Desertų kaina gal kitus gali šiek tiek, ar ne, nustebinti už tokį desertą mokėti tokius pinigus, tačiau vėlgi reikėtų pasižiūrėti, kokia tai yra kokybė ir aš galiu pasakyti. Vienareikšmiškai. Pakanka vieną kartą paragauti ir tada supranti, už ką tu moki pinigus. Bet aišku, manau, kad galima būti 4,5. Na, duot tokį potencialą, kad paskatinti dar daug sumažinti. 4,5. Bet bendrai paėmus, manau, kad šitas atostogas tikrai galima vertinti stipriu 5. Rekomenduojam visiems, kurie nori patostagauti, paskanauti. Tikrai taip, nusikėliau į atostogas, kurių neturėjau ilgą laiką. Na, sunku patikėti, kad ilgą laiką neturėtum atostogų, bet ačiū tau, kad atvykai. Tikiuosi, tau šitas atostogas neprailgo, nors tu jį neplanavai, bet pasimėgavai. Būtinai aš apsilankysiu čia ir dar kartą. Ačiū labai už kvietimą. Ačiū ir jums, ačiū už tai, kad jūs žiūrėjote. Ir jūs visų labai prašau dalintis mano Instagram bloge, Instagram paskyroje WhereToEat.lt apie jūsų mėgstamiausias brančio vietas ir galbūt jau kitoje Čekis laidoje mes apžvelgsime būtent jas. Ir tikrai susitiksime už savaitės, kuomet jau kartu su Čekis laida ruošime jums kitas įdomias apžvalgas ir pačekinimus.